Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas prie vidaus reikalų ministerijos informuoja, kad yra atliekamas gyventojų perspėjimo ir informavimo sistemos patikrinimas. In fact, there's an air raid siren now. We're just going to take cover. I can carry on talking to you, but we'll just head inside. I think that is probably a response. Emergencia nacional, esto no es un simulacro, esto no es un simulacro.